Aušra, nušoko nuo šakų naktis, stogais nubėgo nusigandus. Išrėžė debesų rudis, sparnai išmežuojantis balandis. Lyg daužomų stiklų garsai, atplaukia muzikos skaidrybė, aušros vinų gaisuos garsai ir žudrumo dangaus beribė. Ir suvirpė širdis jauna, nebegalėdama ištverti, taip geidžia trokštanti burna, pasaulio svaigulį išgerti. Putinas. Palinko Putinas žemyn, raudonas žodis, noksta kraujo uoga, kirsk medžio giesmę akmenį ir melskis tam pavasariui sparnuotam. O saulės spindulys, strėlė, skros žodį, pervers akmenį jos skrydis, tik Putinas vis pakeliai, giesmėm ir kekėm, kaip žydėjas žydi.